kokie žmonės dirba, nežinau, visokie. Pas mus daug visokiausių žmonių. Nuspalvingi žmonės, skirtingi žmonės. Protingi, kūrybingi. Jauni, dinamiški, aktyvūs. Labai linksmi, labai draugiški. Norime mokytis, norime naujų iššūkių. Siekiantis savo tikslų žmonės. Vis daugiau General Financing dirba, mano galva, bendraminčių. Čia dirba iš tikrųjų paprasti žmonės su nepaprastais gebėjimais. Aš sakyčiau tokia superheroes, šiek tiek. Mes esame drąsūs, nebijome. Pilni idėjų ir šiuolaikiški. Drąsiai galiu teikti, kad žmonės dirbantys General Financing yra draugiški ir malonūs.